Sveiki, aš esu Lukas iš Riedis LT, o čia yra ADO elektriniai dviračiai. Mano rankoje yra akceleratorius, kurį galite įsigyti pas mus. Taigi, įsigiję ADO elektrinį dviratį, kuriame nėra komplektacijoje jau įmontuoto akceleratoriaus, jį reikia užsidėti, nes štai čia jo nėra. Taigi, visų pirma, šitas akceleratorius turi jungti. O šioje vietoje, atviniojus izoliacinę juostą, mes randame, kur tą jungtį reikia įkišti. Štai čia. Taigi, matome, kad laidelis jau yra sujungtas, akceleratorius užmontuotas ir pirmas darbas – laikome akceleratorių ir spaudžiame stabdžio rankenėlę ir viską laikome kartu. Taip mes turime suprogramuoti, kad akceleratorius pradėtų veikti. Spaudžiame jungimo mygtuką, galime 3 kartus paspausti vidurinį mygtuką, sekundės, palaukiame iki 10 sekundžių ir vis dar laikome ranką nuspaudę akceleratorių ir stabdį. Viskas, atleidžiame viską, jungiame 3 bėgį, nevažiuoja. Taigi reikia įeiti dar į vidinį meniu. Laikome pliusą ir minusą, nepamirštame pirmoji funkcijai pasidaryti ryškiausio ekrano švietimo, visas funkcijas rasite po video aprašymu YouTube. Penktą funkciją galime aktyvuoti, jungsime 5 bėgių sistemą, bus daugiau funkcijų, o ką reikia dar padaryti, tai yra P8. Pasididinam greitį iki 45 km per valandą, o P9 aktyvuojame akceleratorių, kad važiuotų iš vietos. Ir palaikome pliusą minusą, išeiname. Taigi, jungiame 5 bėgius ir galime spausti akceleratorių. Ratas sukasi iš vietos. Taigi, taip reikia suprogramuoti akceleratorių ADO dviračiuose. Taigi, norintiems įsigyti akceleratorius rankinėlę, galite tai padaryti Riedis LT tinklapyje. O jeigu dar neturite ADO dviračio ir norite jį išbandyti, atvykite pas mus. Iki. Riedis.lt. Tavo laisvė judėti. Kalvarijų gatvė 269, Vilnius.